Gerai. Tai va, kadangi atėjo Kalėdos ir sniego nebus, tai įdėjau fotkę su sniegu. Jūs matin, aš aišku pagalavau pasakyti, kad jūs geriau nepastabuotumėt čia man ir nereplikuotumėt, bet jau vėlų. Pūskit žandus tada. Šitą... Nu, tai visas projektas yra ne apie sniegą. Aš čia tokį oforinį turėjau projektėlį, biškį... Kaip sakyt, biškį toks meikinimas, bet ne Makerspace. Tai upgrade'ą dariau šitai triobai. Labai užkniso tą mažą verandą, kur yra va ten, nu, kur jeigu nori būti, tai turi būti duris atviras. Va. Nu tai vis pagalvodavau ten viską, kaip čia dabar darysiu ir kas čia bus ir ko čia reiktų. Ir vat nemažai sugadinau medžių ten tų išspaudų. Dar ten begalvodamas visokiu ten prisipaišiau. Nu, apsimatavau ten kažkada, aišku, prisivertę. Ir vat netgi tokią schemą pasiruošiau, kaip čia kas bus ir nuolydžius ir viską, ten šiferį išsimatavau. Ta schema man kaip diletantai tai gavosi va tokia nuobodi, ten tie, kas sugeba, tai šitaip daro, kurie gerai nusimano architektūrai. Va, nu, bet ką darysi, žinai. Tai aš čia vis taip svarščiau ir ką čia daryti ir žiūrėjau, kad baisiai brangiai kainuoja ten tai visokie stogo danga ten ta, nu, skarda tai man kažkaip neočia, nes nu, norisi, kad šviesų būtų ten, jei jūs patalpoj, kad jeigu pasilenki išplaut poduko, kad nu, nereiktų įsijungti lemputės, žinai, vasaros metu ten antrą dienos. Tai vat, ir galvoju, polikarbonatas čia bus taip jėga ir taip suskaičiuoju 400 eurų ir ooo, nu, sakau, gal, nu, gal ne dabar, žinai, nu, ir taip, ir šiaip yra naip, ir kažkaip netyčia užmačiau, kad yra toks kaip ale šiferis, bet jisai skaidrus toks tai vat visas. Ir dar pamačiau, kad yra akcija plastenai, tai neunulėkiau ir man visos tas reikalas šivo tavo kainavo ten 105 eurai visam tam pastatui. Tai ten, aišku, biškį atsuksim tą nuobodžią schemą. Oi, nu... tai anoj pusėj būtų siauras toksai daiktas, ten tualetas ir dušas, o šitoj pusėj kairiai būtų ale tokia kaip ten stalo saugykla, kur ten kars nuo karto kažkokie atvažiuoja ir prikrauna ant to stalo viską. Va, tai gerai, pašokom distrakcijas. Nu va, tai šitą nusipirkau. Ir tada pabandžiau pratesti. Žiūriu, oras geras. Dar tuo momentu nebuvau nusprendęs, kad darysiu va, dabar, nes nu, jau kaip ir raduo, nu, jau čia kaip ir vėlų pradėti, žinai. Tai, paskui galvoju, o, va, nu, o jeigu, žinai, nu, čia pasižiūrėjau, geras oras, šią savaitę, nu, sakau, nu, ką aš čia, nu, per savaitę, nu, turėčiau spėti, žinai. Ir, va, geras oras, nu, tai kitą savaitę, jeigu pabaiginėsiu, nu, jeigu bus lievas oras, tai nieko tokio, ten ta viena diena, tai čia jau nebaisi. Ar dvi ten variva. Nu gerai, tai davai ras, šitą nusipirkau, kažkaip buvo dienos galas, tai, nu, galvoju, vėliau pratesiu, tai kitą dieną, na, va čia matysi, kiek kainavo. Su pavėmu ten 75, nu ir gerai, kažkaip didžiausias skaičius, o nesimato, tai. Va, tai paskui medienas nusipirkau. Pagal savo tą schemą baisiai priskaičiavęs visko, paprašiau, kad supjautų iškart vietoj, pagal ten, nu, kas 3, kas 4 metrai. Dėdė ten su tokiu dideliu pjūklu atėjęs, juos tik tai išnaė. Ir va, sutilpo gražiai į autobusą. Nu, ne visai gražiai, bet sutilpo. Va, gavosi šitaip. Buvo labai galima pasidėti ranką patogiai. Tai rimtas pliusas, sakyčiau. 4 metrų basman. Va, paskui dar medienas važiavau,
šitos gavau iš uošvio. Tai nu, kaip ir grynas pelnas iškart gaunasi. Va. Tai mediena ten vėl toks 100 viršaus buvo. Va, tai labai jaučiau didelį entuziazmą, nes žiauriai mažai išleidau pinigų ir turiu jau viską. Ir jau tada čiupsiu daryčią, šios, būtų šviečiavo. Įrankiukų dar pasiskolinau, o taip, vat, nežinodamas, kas manęs laukia, taip gražiai susištabeliavau viską. Išsirušiavau, nu, kas ką pirmiausiai imsiu, tai priekį, o ką vėliausiai imsiu, tai ten jau paskui gale, žinai. Va, ir pradėjau tą daiktą ardyti, ir vat pirmas kelios nuloptos lentos, ir buvo iš karto įdomu. Va. Tai čia gyvena, vat, nu, vat tokio dydžio. Jo, kai kurios gyvos. Jo, ten tokie, žinai, kaip skrendu. Bet jie taip, vienintelis geras šitų didelių, tai brožas yra, kad jie, nu, neisteriškai skraido. Jeigu skrenda, tai skrenda, žinai. Ir tu gali pasitraukti, žinai. O kaip tos skraido, žinai, kokia vapsva ar dar koks nors ten šūdas, tai va šitaip, žinai, visur ir, nu, ten, nu, va, nežinau, nu, nesvarbu, čia toks nukrypimas lyrinis. Va, tai, nu, va, čia jau biškį pradėjau. Palenguotas lenteles, čia taip kraštinėt, lupinėt, vis pasižiūrėdamas, kaip ten kas padaryta ir kad čia aš toliau darysiu viską, nes, nu, nenuardęs ne viską galėjai, kaip sakyt, neturėjau visų klausimų dar savo išsprendęs, kaip ten ką toliau darysiu, nes ne visai buvo aišku konstrukcija dalyko. Va, tai, nu, va, stogiukas jau čia beveik nuluptas. Ten su to ruberoidu aiškinasi, ten taip gaunasi, kad kaip stogai suleisti dviem kryptim, tai gaunasi, kad tas, nu, šiferis išpjaustytas taip skylėtoj vietoj, kur realiai man reikia, kad nebūtų skylėt. Tai va teko tą šiferį nusilupti, tos išpjaustymus ir uždėti sveikų lapų, kur atliko nuo to išmesto stogiuko. Ir va dar aš net nepabaigęs nuardyti, o jau toks kalnas medienas, tai nu, man jau šitam etape maždaug pasidarė aišku, kad mano tas maždaug mąstymas, kad aš kitą savaitę baigsiu, jau kvepia feilu, žinai. Nu, ir, nu, bet kadangi aš galvoju, nu, čia nėra strateginės reikšmės statinys ir kaip bus, tai bus, galvoju. Nes manęs čia neverčia į padaryti jau taip. Jeigu kažkas atsitiks, tai tiesiog reikia su minimum žalos namukui išsiviniuoti, kad, sakykime, gal uždengta, kad neprilytų, ar, nu, bet žodžiu. Tai va, tai čia tokį dariau magaiverišką užkelimą tų visų šiferio lapų, kopiečiom kažkaip abiem rankom pasiemus 1,20 m dydžio daiktą, nu, kažkaip nepasiryžau lipti, žinai. Tai aš ten kitoj pusėje namuko yra tvora, tai aš į tvorą prisirišau šniūrą ir ant tų kopiečių užsilipęs, traukdamas link savęs šniūrą, šiferį stumiau nuo savęs, kažkaip įdomiai žvilgsnio gale dar padėdamas. Nu ir va tokiu būdu aš čia per kažkiek laiko tai va padariau tokį vaizdelį, uždangščiau ten ruberoidė skylės pagaliais ir jau kaip ir buvo toks neblogas pasiekimas, galėjo čia lyti ir viską ir ten taip ir buvo. Kelias dienas buvo galima palikti. Bet paskui vėl išpuolė geras oras ir aš vėl jau ten kišau tą galvą savo kiupą. Nu, o čia dar skydas elektros visdengtas su šiferio lapu, nes dar neįkeltas į vidų. Mediena pasimpregnavęs, pasidengtas. Nu, o tai vieną dieną paskyriau, kad perkelti elektros skydą, nes nu, jis buvo toje verandui. Nesinorėjo palikti jį laisvai prieinama, nes tas nu, daiktas kaip ir neuždaromas būtų ta terasa tokia, jinai atseita atvira pusiau. Nu tai va, tai aš nusprendžiau įkišti vidų ir šiaip ir dėl saugumo vaikų ir šiaip ten nu, kažkaip taip elektros įvado valdymas, žinai, kuris yra
prieinamas tiesiog, tai gali netyčia ir atsisėsti, nes kažkoks vagis atėjo ir atsidarė skydą krapštis į kažką jame. Nu, kažkaip ne o čia smagu. Nu gerai. Tai čia vat lyrinis nukrepimas apie radinius. Šitai dar repliojo. Va, tai aš leidau jiems parepliuoti tenai ir jie paskui dingo. Kur kas. Va, tai apsilupęs lentas sukišau per sieną į vidų tą visą daiktą. Vienas kabelis yra iš bendro įvado jau ten to puskvartalio vadinkim. O kitas kabelis naina toliau į sklypą ir ten yra dar tokia maža būdelė, kur ale ūkinė patalpa. Tai dėl to jie tos šlangės dvi, čia ne kažkokia paslaptis, o tiesiog čia iššakotas tas pajungimas, vadinkim, jo. Jo. Vienas į... Jo, tai tas, kur prieš skaitliuką, jis nuvestas į samagono aparatą, kur su elektra verdė. Tai va, čia iš tėvų išmokau šitą. Va, tai skydas viduj, čia buvo lygi siena be nieko. Tai labai patogi vieta buvo, aš makt jį prisukau čia, kabeliukus ras. Labai faina buvo monolitinį tą kabelį keturių gyslų ten viduj prastumdyt. Nu, bet gavosi šiaip ne taip, viską pajungiau. Plikų laidų nepalikau, nu tik vieną. Čia tiems gabiausiams. Nu va, ir paskui pradėjau palengvo, aš tai su šituo dalyku jau, kai buvo viršus tenai tvarkoj, galėjau, tas viršus jau buvo toks kaip ir saugus, sakykime, dėl oro sąlygų, tai apačioj tada kveičiausiai jau toliau. Tai va tas apatinis rėmas, pamatai tokie nebaisiai high-techą, kaip sakyt, tiesiog galieną nukapsčiau ir uždėjau šalygo atėjo plėtelio, nes nu, jų buvo tam sodė, nereikėjo jų pirkti ar ieškoti. Jei būtų reikėjo kažką pirkti ir ieškoti, kaip kažkas čia sakė, nu, man iš tų sodų vis ateidavo duot patarimų, žinai. Tai vienas davė patarimą, kad čia kuinę reikėjo tuos įsukamus dėti. Nu, sakau, greičiausiai būt geriau buvę, bet sakau, aš nenoriu labai gerai padaryti, aš noriu padaryti ir, nu, ir viskas. Tai va, žmogus suprato, kad čia niekas iš to nebus ir išėjo. Va. Nu va, tai čia, kaip sakyt, nežinau, daug kažką pasakot nėra ką. Nu. Fotkės kalba už save. Nu jo, nes ten būdavo, kad kartais baigi, žinai, jau. Oi, blemba, reik tvarkytis, nes saulė leidžiasi, žinai. Pradedi nešiuoti įrankius, reik važiuoti namo tamsų. Kažkoks toks jo, įdomus toksai laikas metų, kad žiauriai greitų temsta. Pradedi tvarkytis. Čia yra spalio vidurys kažkas tai. Čia gaila nesimato pavadinimo failų, ten yra tie visi. Nu, čia aš pradėjau spalio... spalio vidurys. Spalio 22 pradėjau, lapkričio 25 baigiau. Ką? Savaitė. Tris dienas kaip ir. Va, tai va, čia jau toliau atlupau tą gražiai užkaltą ruberoidą. Sugadinau viską, ką dariau prieš tai. Ir uždėjau gegnę maždaug pasimatuoti, kokio turi būti vertikalus tie. Nu, čia va, matosi baslys prirentas, tai čia man kaip referentas maždaug, kad pasimatuoti. Ten turėjau biškį stogelį išpjausti, turėjau tokį jį gerą grandininį paėmęs. Iš draugo, kad nereiktų rankutėm ten labai kažkaip manevruoti. Ten gali su juo tiesiog iššveisti brūso kampą, žinai, nereikia kažkaip ten išskaptuoti, žinai. Tai su grandininiu tuo pasidariau šitą. Sudėjau gegnę, pasimatau aukštį, maždaug pasidariau, kaip tie stogai susieis. Ir visa kita. Nu, ir va čia jau jie yra paslėpti po to rugaroidų vėl, jau atjauti gražiai padėti, laukia savo to prisukimo valandos. Va, dar pasitikrinau kitą rytą atvarės, kad tikrai viskas gerai. Supjaušiau gegnės,
nes buvo su atsarga visas atjautas, ten kelių centimetrų, tai aš nes dar tiksliai nežinojau, kaip man ten stogas tas susikombinuos viskas. Ir tai paskui va kampu nupjausčiau, kad biškį būtų ir vizualiai gražiau ir šiaip, kad arčiau įsistumtų ir ten visą kitą. Tai jo, tarp kitų visą šitą projektą padariau su rankiniu pjūklu. Nes pabandžiau pjaustyti su to įrankiu, kurį turėjau, tai ten gavosi va šitaip va. O yra vietų, kur matosi tie suleidimai, kur nu, nepasislėps pagal mano tą žiauriai gudrų ir pigų projektą, žinai. Tai, o kadangi matosi, tai jeigu šleivai nupjauni, nu, tai žiauriai išlikščiai atrodo. Tai aš pjuoju rankiniu pjūklu, gaudavosi tik viena iš keturių kraštinių kreivai, tai aš paimdavau ir ją pavartydavau baslį ir paslėpdavau tą kreivą vietą ir buvo žiauriai viskas gerai. Va. Ai, va čia, palaukit, kas čia vyksta. Ai, tai čia va keliu tą baslį, kuris laikys gegnes. Tai va. Čia vyksta tas. Toliau va, gegnių jau gabalas uždėtas. Šitoje vietoje supratau, kad kopėčios nelenda tarp gegnių. Galėjau, taip, sakiau, kad nu ir pokui, nu čia pasidėliosiu tas kopėčias kaip nors. Ir paskui apsukau ir prasukau plačiau, nes pagalvojau, kad galbūt bus nelabai patogu, kai reiks prisukti šituos, kaip jie vadinasi, grebės, tai, ne, ir, nu, lagės. Ai, nežinau, pas mus tai lotais vadindavo. Tai žodžiu, bairis tas, kad turi taip pasistatyti kopičius, kad tu pasiektum prisukti tą makaroną skersai, ne? Bet kad dar tas kopičius neatsiremtų į gegnę. Tai galvojau ir galvojau, kad gali man neužtek variantų, žinai, išlankstymo tų kopičių. Nu ir nusprendžiau perdaryti ir vat išmečiau vieną gegnę ir pasidarė tarpas didesnis ten 3 cm ir viskas tada čia įgavosi. Tai va paskui sukau pusę prisukau, pamačiau, kad kreivai suku. Nu va čia vėl kažkokia naktinė fotkė, kur jo pabaigta, kai gegnė. Tai va susidėjau makaronus, kad maždaug gauti aptumą, kaip sukti juos, užsidėjau stogo dangą, kad pasižiūrėti, nu va taip va, kad susidėliot matmenį, pasižiūrėti, kaip stogas iš tikrųjų sueina, nu, pasitikrinti, kad paskui nereiktų, kad reiktų perdaryti tik mažiau, ne daugiau. Tai va, tai jo, nes gegnės paskui vėl nusakau iš naujo ir prisukinėjau vėl, nes pamačiau, kad taip kreivai eina, o supratau dėl to, kad stogas ano kreivas namuką, o aš pagal stogą dėjau vienodą atstumą grubiai. Kišau gegnės ir vienodą atstumą ir paskui išeinu, o matosi ant patalpos, kai pasižiūri tinkamoje vietoje atsistojęs, tai matosi, kad nu, tokia kreiva linija galai eina, tai tada jau variau liniją tiesę šitam gale, jau stogas buvo tik šiaip kaip bendro atstumo toksai referentas. Nu va, čia tuos susidėliojau makaronus, užsidėjau tą pirmą sluoksnį, nes ten man jau ruberoidas nebe, nu, buvo žiauriai suplėšytis ir ten būtų bėgę viskas ir taip toliau, tai aš ten 2 valandas tamsoj sukau tą velnę, kad ten neužbėgtų vanduo ir, nu, tai reiškia, kad kitą dieną turėjau nusukti visą tą pirmą sluoksnį. Nu, ne, kitą dieną aš tiesiog pabaigiau susisukti tuos makaronus, ten nusipjaušiau, nu, viską pasiruošiau užsukimui dangos jau tokiam teisingam, tik tada nusukau pirmą sluoksnį ir jį prisukau jau teisingai, nes ten aš dar varčiau lapus, ten kažkokių prisigalvojau nesąmonį. O paskui viską atsisėdęs įvertinau ir, nu, padariau, kaip man dabar atrodo, kad normaliai, sakykime. Tai va, ir besukdamas tą pirmą sluoksnį susidūjo su problema, jinai, taigi yra labai tokia, nu netvirta ta danga. Ir ant jos lipti, tai jau nėra variantų iš viso, o eit 4 kaip ten kaip šuniui, irgi ne variantas, nes su keliu įlaužt gali, žinai, ten viską ir sugadinti. Ir nesigautų tas labai pigus tas variantas. Tai nes reiktų varyti vienu lapu pirkti. O čia žiauriai ne fainai išeina, kad ir dėl vieno lapo ten dėl 5 eurų važiuot 30 km į Garliavą. Tai kažkaip, vat, ėmiau ir pasidariau tokį, va, vežimą, kuris taip jį pasidariau, kad
tiktų ir sukti šituos makaronus, nu, nes gali jau tada atsisėsti ten normaliai ir nebijai įdripti kažkokį tarpą ir gali prisukti ir ten viską. Ir paskui šitas matmuo yra pagal bangos, maždaug išsidėstymo šitos bangos, tai gali jį pasidėti ant bangos į bangos apačią ir jis atsirėmė keurai per tą bangą tiesiai į tą makaroną ir nelaužo tos bangos. Tai va, tai, nu, paskui bus fotkė. Šį čia grebėstus, jo, ten tuos makaronus sukau ir tai šitam sudėjęs, nufotkinta. Čia pabaigta visi šitie galai nupjaustyti pagal... Dėjau virvutę, įsitempiau, užsižymėjau, nupjoviau ir pasirodo, kad kreiva. Ne, kaip palei virvutę brėži, tai ta prasme, nu, kaip tu brėži. Maždaug prisidėti pieštuką ir brėži, ne? O to virvutė... Yra. Bet, nu... Aš turėjau pieštuką tada. O kreidos būt reikėjo važiuoti kažkur. 30 km, viskas yra. Nu, ne visai, 30 gal mažiau, nes senukai arčiau yra. Bet, nusipirki ten tą flakoną, a ne, tos kreidos. Du kartus įmirki virvutę, ką su jo veik toliau. Aš vieną tokį mačiau, kuris 7 metai voliuojasi. Vieną kartą taip panaudotas. Nu, o pieštuką turi. Gali būti. Statyčiau kokių 10 tokių, tai va, tikrai nusipirksiu, kai statysiu 10. Va. Nu tai žodžiu, aš ten nukreivojau biškį, bet jau paskui ten užsimerkiau, sakiau, bala nematė. Tai čia vežimas nufotkintas kitų kampų, labai didelė žvaigždėčia šitos visos statybos. Nu, žiauriai inovacija. O čia va, išdrįsau pavalgyti vienas. Pirmą kartą. Jo, čia terasinės spec gamybos lentos, žinai, taip recyklintos nuo stogo ir dėl to žiauriai kietai, nes kiti tai tie visi netikėliai gideda naujo viską. Čia džiūrė visi metai šiandien pat. Su patirtim. Patirtim. Jo. Va, tai leidau savo be jokios pompastikos simti ir pavalgyti pietus čia ant tos terasos pirmą kartą vienas ir taip vat, nu, naglai. Va, čia vežimaitis uždėtas ant tos dangos jau pagal kitus savo panaudojimo aspektų, tad atme, jo, nes čia toks, nu, jau, jis dvigubos funkcijos vežimas, multifunkcinis įtaisas ir viską. Va, tai žiauriai šitas proverti, nes, nu, aš kaip nesivizduoju, kaip ant tos dangos ten laipės pavyzdžiui. Nu, kai reikia prisukti varžtus, ne, ta danga yra 90 cm pločio, tu pakeši tą dangą po anuo lapu būsiu, ja, arba uždedi ant viršaus, koks skirtumas, ir tau reikia prisukti. Tai kaip prieit tą tolimiausią kampinį varžtą prisukti? Nežinau. Nu va, jo. Tai, žodžiu, šitą įsprendžiau klausimą ir papasakojau jau. Tai galime toliau. Ten gerai matosi skarda dar padėta. Tai čia, jeigu kažkam kilo klausimas, kaip su vandeniu bus, tai yra sulenkta šitokio maždaug profilio skarda. Nu, ten nuvažiavau pas skardininkus, paprašiau. Jie iš stoginės skardos sulenkė. Nereikėjo pačiam ten kažkur ieškoti cinkuotos, paskui dažyti ir ten talt kažkur čia. Tai jie būna, bet juos reiktų pačiam lenkti. Dėjau aš skersio 20 eurų, man padarė viską tvarkingai, pabražnai iš normalios skardos ir gražiai sulenkė, nesubaladuota ta skarda. Aš pats, kai būčiau sulenkęs, nu, tai ten jau pačiam nesmagu pažiūrėti, žinai. Galima. Taip. Tai va, taip ir čia yra toks sprendimas, pakišta dar po ruberoidų, jeigu netyčia per šiferį prabėgti, nes šiferis skilių yra, senas šiferis yra skilių, jeigu biškai prabėgs vanduo, tai visai dar tada ruberoidų nutekės į tą skardą, o nuo skardos ant šitos dangos ir
O rankos čia, čia va. Ir, ir... Nu va, šičia jau užtuktas ir antras. Ta antra eilė lapų, jo. Čia va, matosi, kad... Biškį... Nesu, kad turit kokį nors makačiolą čia parodyti. Nes rodyti su pelė. Turi štuk. Su pelėm rodyti? Yra moterų čia, suprantim. Negaliu dabar. Tai va, šičia ši reikės uždėti vieną bangą papildomą. Žodžiu, aš bandžiau fintą padaryti, nu galvoju, 5 lapai, o viena banga yra 78 mm. Tai jeigu aš prisukinėdamas kiekvieną lapą biškį timtelsiu ir išlošiu 1.5 cm, tai aš kaip ir vin jau, ne? Gaunasi 7-5 mm ir viskas čiki. Bet, nu, nesigavo. Bandžiau patemt, nu ir ten... Vienas dalykas, tu tik tai gali 2/3 lapo patemtas prisukinėti, nes tu kaip prisukinėjai, negali patemti, nu kaip prisukinėjai keurai per abudu lapus jo, tai tu negali su laisvu lapu patemti nuo jo prisukto lapo. Ir tada dar prisukti. Nesigavo tai. Tai aš paskui nusprendžiau, kad gal vis tik tai darysiu ten tą tokį negudrų variantą, nežiūrį tą kietą, bet tokį paprastesnį ir vieną lapą paukuosiu ir supjaustysiu ir uždėsiu. Jo lab, kad lipo skilėtų lapų, nes aš buvau biškį ten jos pavartęs, irgi bandydamas va šitai sutaupyti, bet pasižiūrėjau, kad pusę bangos, kai užleidi, anas neprisisuka. O šitas ateit laiko, bet jeigu vėjas gerai drioksteli, tai išlupa aną lapą. Tai sudėjau nevartydamas ir šitai. Nu ir gavosi, kad buvo, atliko 2 ar 3 lapai, pas kurios yra skylės bangos dugne. Tai paimsiu va vieną tokį, išmėsinėsiu ir viskas ir bus... pusiau normaliai. Tai darysiu aną pusę, sakykim, kur bus ten tas siauresnis pastatas, vat, ant jo bus galima sudėti biškį broko. O šičia dariau taip jau, kad nu, atseit gražu būtų, nors čia nu, nesvarbu. Nu ir čia kaip ir dan šių... Kokių remenčių? Vėjanėčių. O, vėliau. Čia, čia dan yra šiems metams. Nes toliau test jau vapšiai nebeapsimoka su tems, kad ten 4 valandą. Toks atvažiuoja 9 vaiką palikęs darželį ir 3 jau reik pradėti tvarkytis, tai dirbi 5 valandas, tai nieko nepadarai. Nes turi susitysti įrankius, išsitraukti kopičias ir subrukni. Ir dar lyja tada 10 kokią. Tai buvo, aš kiekvieną dieną žiūrėjau, čia prognozės viską, ai, čia šiandien listai, nevažiuoju, ten kažką prie kompo, čia tvarkausi, pyst, saulė šviečia, ten lyja kokia 4, žinai. Gerai, paskui žiūriu, nu, lietus nuo 2 ar ten nuo 3 kažkas, tai, nu, bet visai galiu pasidarbuoti, ne, o ten nuo 3 biškai apsitvarkysiu ir važiuosiu jau apie 4 pasimtų vaiko. 11 lyja. Jėga. Nu, bet čia niekur nuo to nedingsiu. Va, tai, žodžiu, aš buvau savo užsibrėžęs uždėti stogiuką, kad paskui, nu, vienas dalykas, jeigu bent aš kiek nuardžiau, jau namas be apsaugos nuo vandens, ne? Tai, kad nepalikti to namo likimo valiai, tai tą stogiuką jau reikėjo uždėti. Tai va, aš jį uždėjau ir kaip ir dabar galiu eiti palikti jį per žiemą žiemot, dar tokia va čia atramas, per viduriuką atramas įdėjau, kad jeigu bus daugiau sniego, kad netyčia, jeigu čia bus stiprumų dalykų kažkokio, kad vis tik nesulaužyta. Va, tai šitai pseudo pakonservavęs visą tą dalyką, tai paliksiu per šią žiemą ir jau pavasarį pratęsiu tiesiog, tai tada papuošiu, ten sudėsiu kaip va, vėjelintas, ten dar kažką. Nes, nu, tiesiog namuko plotis toks, kad nesigavo man tos vienos bangos nedėti. Aš tada turėjau, ta prasme, simetriškai siauriau išstatyti viską. Nu, ir gautis, paskui galvoju, nu, kaip aš tos vėjelintas suženėsiu. Nu, ten toks tarpas, blembas, 3-4 cm. Paskui pamašiau, kad galėjau išstatyti dangą simetriškai, o vėjelintas plačias padaryti. Ir žinau, tiesiog ant bangos, o ten bangos nebūtų, ne, nu, kokie 5 cm nėra iš viso bangos, būtų tik skarda. Nu, irgi variantas, bet jau buvo vėlų, aš jau buvau prisukęs ir nebenorėjau antrą kartą visko nusmulupti vėliau.
ir pastumti per 2 cm. Tai jo, čia yra, man atrodo viskas. Čia yra 10 laipsnių grūdžiai. Čia per tos nepilnus 4 metrus kažkur gerus 40 cm nuolydis. Planavau aš ten 13 ar 14 laipsnių. Aš buvau susiplanavęs 13 laipsnių, bet man tenai su šitais, kur, nu, bus viršui vis tiek uždangstimai kažkokie jo, kad ten vėjas neįpūstų vandens, nu, lietaus dar kažko, tai man ten su jais biški nesiženijo dalykai, nes pas namuką toj vietoj, kur eitų prisukimas, va tom, ten turės būti baslys. Šitai vietai turės eit baslys, ant kurio prisisuks uždangstimai tie, ne? Ten skaidrus, neskaidrus, ko nėra data, nesvarbu. Tai gaunasi, kad jeigu aš padarau taip, kad suplanavau ten 13 laipsnių, tas baslys atsirėmė į namuko baslį. Ir juos reikia arba tą orę sujungti, kad ta prasme senas baslys ir šviežias baslys ir ten toks nešis nei tas. Arba pasatyti jį arba aukščiau, arba žemiau. Jeigu žemiau pastatai, gaunasi, kad įėjimo vietų bus 1,90 m. Aš vieną kitą žmogų pažįstu už savo aukštesnį, tai nu, jiems gali nepatikti tas 1,90 m, ypač jų galvoms. Štai 2,10 m padariau, dėl to sumažėjo nuolydis, ten, nu, 10 laipsnių gausios. Tai, nu, žiūrėsim. Jo, nu, labai nenorėjau pjauti šiferio. Nu, aš pagalvojau taip, kadangi vis tiek yra ta danga ne visai skaidrėjo, nu, ten ta bronzinė tokia, ale. Tai jeigu bent kažkiek saulutė švystels, jeigu šalta, sniegas yra purus ir lengvas. Jeigu atodrėkis, tai jis turi tepimą ir nuvažiuos velnio. Ir viso. Tai va, šiam kartu šitiek, o paskui, nu, ten bandysiu dėti kažkokius uždangstimus, ten grindis, paskui kitoj pusėje ten tą pasidaryti tos tualetus ir viską. Aš jau, kai jau buvo smarkiai per vėlų, pagalvojau, kad galėjau pradėti nuo to tualeto. Ir man net, jau kai kas netgi taip ir sakė, kad galbūt geriau šitiek. Nu, bet sakau, aš... Tada turėsiu važiuoti medieną, pirkti antrą kartą, čia koks neprikolas ir viskas, žinai, ir tada aš nežinosiu, kiek man nuo šito vat, gabalo lieka dangos, kad užsukt ant anos, nes, nu, ta prasme, taip įsidalyja, ten 2 metrai ilgis, o anas pastatukas bus ten 1,20 m, tai aš nedėsiu 2 metrų tos dangos, aš kažkaip nupjausiu, aš tą nupjautą panaudosiu štai šitam galui užnėti, kur čia matot, yra plišiukas. Nu, čia danga ne iki galo užėina, nes persidengia... ten 20-30 cm, 15 gal, svarbu. Ir gaunasi nebe 4 metrai, o nu, mažiau. Tai aš čia dadėsiu dar per vieną makaroną tokią juostą, to, kas atliks iš vienos pusės, nupjausti nuo jo. Ir aš nežinojau, kiek čia nupjauti, kol va šičia nesudėta stogo danga. Tai, o stogo danga nesudėta tol, kol šičia nėra tos ant ko prisuk stogo. O šitas nesusuktas tol, kol čia baslių nėra kiaurai. O čia baslių nėra keura, kur čia yra šiferis. Ir, kaip sakyt, reverse engineering procesą pritaikius gavosi, kad šitą pirmiau padarau. O na, paskui darysiu, nes tada bus jau aišku, kiek man reikia nupjauti stogo dangą jo. Tai va, bet ta stogo danga tiek kainuoja, kad galėjau padaryti aną pirmiau. Būčiau biškai gal daugiau žinojęs apie medienas, ten visus ypatumus visko ir taip toliau. Ir būt greičiau buvę, bet būt šito nebuvę. O mes būtų vis tiek nepabaigti. Nu va. Tai va, nu. Man buvo svarbiau, kad gali atsisėdęs valgyti ir jeigu pradėjo lytinti, tai tau nereiks susirinkti su manatkiu ir varyti tą kambarį ir valgyti stačiam atsistojus. Kas žiauriai užnesi. Ir ta prasme, tu viskas susirinkė, subėgė į tą kambarį ir ką čia daryti ir jis nustojo lyčių. Tai va, tai dabar taip nebus. Kažkada, kai prisuksiu, aišku, ten grindis ar ką, tai... O namuko matmenės yra, ne namuko, šitos, vat, šito reikalo yra 3,70 m, o 3 metrai dėl to, kad yra
Faneros lapas, pusantro ant trijų. Ir atsiveži faneros lapą, jeblai ant tų grindų, ir kampukus išpjaunimo, kur basliai yra tie atraminiai vertikalos. Ir viskas, rankos čia. Nu ir prisuk dar reikia, aišku. Bet, nu jo, čia taip pat taip labai gudė viskas. Ir iš karto išdėliojau tuos, vat, kur čia tie vėl, kad pasimatytų. Tai yra čia, va, 10 centimetrų kvadratiniai tie mediniai dalykai. Tai jie išdėlioti taip, kad iškart spaniera, kai padėsi, iškart jis susidurtų ant, nes dėl to ir plačius baslius vėliau. Sėdėtų normaliai vienas galas, spanieras, kitas galas, spanieras, galėtum drąsiai prisukti, kad būt nesusi, ką jis susidaržti ir viską. Gal tu nereikėtų tokių rimtųjų, bet, nu, biškai paukojo pinigų, bet paskui mažiau knistis reikia su tais ten kažkokiais sudūrimais tos fanieros, ar ten paskui dar gudrauk dėkti plačią lentą ant sauro baslio ir tada dėk fanierą, visi kažkas ne iš esmės. O kampus taip pat rėmėsi palikai, nieko negrįžiai, ir kažkui pasidėjai. Kurios kampus, ką turiu meni? Nu, pačio sinkli šito vainiko. Čia? Jo, kramtitelių parengtą. Nėra nieko laikančios. Ai, tiesiog patėjo. Skersinė kryptim. Tai aš specialiai čia nenorėjau labai daug investuoti, nes ta plytelė, jinai prie žemės niekaip nepritvirtinta, tai jeigu aš ten įgrėšiu tolko jokio faktiškai. Nu, gal kažkiek biškį geriau ir sunkiau pastumti, jeigu kažkas atsitiktų, bet aš jau pasižiūrėjau, kad čia čia tiek privaryta medvaršių ir viso ko, kad jau tą įstrižinį standumą gal atlaikys. Ir aš pavasarį prieš darydamas pasitikrins įstrižai, nes jeigu kažkas lievai paimsiu ir pastumdysiu, ten jau taip, kaip man reikia. Nu, kad labiausiai parodys, tai fanierą uždėsi ir ten tada pamatysi, ko nematys. Tai va, tai dėl to aš čia labai nesiparinau, pakešau tiesiog roberoido, kad nebūtų tiesioginio kontakto medžio su šitom plytelėm ir viskas, ir viskas, nieko čia daugiau nedariau. Nes šitą vietą bus galima, žinai, čia tom kratui kokiu atkėlį ir gali rimtesnį pamatuką pasidaryti, jeigu tik tai to trūksta kaip pilnos laimės. Gali, žinai, į betono tulpiuką, gali įsukti tą varžtą, tą didelį gruntinį tokį, jie ten kapeikas kainuoja, palyginus su tuo, kiek sutaupai ten krušliavos ir viską. Tai va, tai tiesiog kampais šitai, štengiu, va. Čia jokių nenaudojau tenai, ten tų, žinai, kaip čia pavadinti, ten tų tokių kietų metodų, kur ten, žinai, su kaiščiais, su nerė ten kažkaip ir viską. Ir stiperkau kampukų senukose ir su medvaršiais, susukiojau ten, ta prasme, nu, kai aš ardžiau tą namuką, tai tokių, va, sveikų iš, dėlė kiek tenai, tai kad jį ištraukti ten, nežinau, aš kiek turėjau įdėti sveikatos. Mano visą šedęs ant kampų svaros, tai sutvirtinimai. Aišku, ne taip gražiai galbūt atrodo, gali nusipirkti jų spalvotų ir trigubai brangesnių, žinai, bet, nu, nežinau, ne, kam. Čia buvo mano užduotis netokia, žinai, aš noriu pastato, aš nenoriu, kad jis būtų kažkoks gražesnis už kaimyną, žinai, ten ir viską. Nu, man reik pastato, nes kaimyną tokį turi, kam? Ne šita buvo užduotis, čia tas buvo nenormalus projektas, žinai, kur tiesiog man daiktą reikti, ten, gal ne visai tobulo, žinai, ir viską. Tai va, jo, šitai dalykai pasidarė, čia dar, aišku, prakešiau baslį, tai nesigavo per viduriuką, nes yra langas ir reikėtum per vidurį būti čia kažkas. Tai tas baslis, kuris laiko prie namuko, diegniu tą skirsinį balkį. Tai čia va ta atrama yra iškišta per tą stogą keurą kaip ir šičia. Čia gal tas stogo likučiai, kur yra čia va, dabar per kuriuos iškišta šitie va. Vertikalus gal juos ir nupjausiu pavasarį, kai jau tenai. Bet nusprendžiau, kad aš pavasarį spręsiu, o ne dabar. Pasidėsiu, pagalvosiu, gal ten lentynėlę kokią pavyks padaryti.